Sveikas, senelė, rašo tau Lukas iš Ukmergės. Mūsų miestas liūdi, labai reikia, kad kalėdų senelis aplankytų mus. Senelį, kad atvykai. Jau mūsų Ukmergės vaikai jaudinasi. Visi miestai kalėdų eglės įžiebė. Mes vieni vėluojam. Ne, kas manęs laukia? Aš pas tuos visada ateinu. O man parašė Lukas, kad Ukmergėj irgi esu laukiamas visų. Taigi reikia įžiebti eglutę. Teisingai. Skaičiuojam kartu. Vienas, du, trys. Šviečia Ukmergė! Kalėdų senelį, didelis jum ačiū! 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 Šveskim kalėdas kartu! Bet kiekvienas savo namuose. Žinau, kalėdų senelį, kad dar turi staigmenų. O taip, be dovanų niekada nepasirodau. Tai šiąnakt, va dabar, to jau dangus pasipuoš visokiausiamis gražiausiamis dangaus gėlėmis. Ir čia visa mieste? Nušvis fejerverkai!
Ačiū Kalėdų seneliui.